Kauno savivaldybės vairuotojas steigia emigrantų partiją. Nors per savivaldos rinkimus patekti į Kauno tarybą nepavyko, Juozas Murauskas bandys verštis į Seimą. 8 metus Jungtinėse valstijose gyvenęs vyras politikos griebėsi nepavykus limuzinų nuomos verslui. Politologai sako, kad emigrantus vienijanti partija gal ir turėtų menką galimybę patekti į Seimą, jeigu būtų įteisintas balsavimas internete. Tačiau šiai partijai prognozuoja mirtį dar negimus. Brangieji, kas žino, kiek mūsų lietuvių išsisklaidę plačiame pasaulyje. Emigrantų partiją sumanęs įkurti kaunietis Juozas Murauskas pats emigruoti jau nežada. Maršrutus, kur keliauti, šiuo metu jam diktuoja darbdavė. Kauno valdžia. Čia naujos partijos iniciatorius jau 1,5 metų dirba vairuotojų. Politikos naujoko ambicijos – stabdyti emigraciją, vienyti grįžusius, kurti emigrantų fondą. Teisyti įstatymus, kad tik žmonės neemigruotų. Kas liečia su mokesčių sistema, kas liečia su paprasčiausiai mokesčių sistema, labai yra mums skaito mano atžvilgiu. Netobula, reikėtų ją dar gerinti, žmonėm, kaip sakant, skatinti, nes kad neišvažiuotų, nes paprasčiausiai, jeigu žmogui blogai, jį dar skandinti toliau, tai jau šansų neturi jisai. Emigrantų partijos teigėjui emigranto duonos teko ragauti pačiam. Vyras 8 metus gyveno Jungtinėse Amerikos valstijose. Ten vertėsi limuzinų nuoma. Į tėvynę grįžo netuščiomis, parsivežė 3 limuzinus ir pradėjo juos nuomoti. Aukso kiaušinius limuzinai nustojo dėti prasidėjus krizei. Lavinimo turintis būsimasis politikas neslepia. Partija jam reikalinga kaip išsigelbėjimas. Tas supras, kuris, kaip sakant, tą patį valgė, žinot, ir skęstantis supras. O kaip jums pasakyti, kada žmogus dar turi patirties ir yra tų tokių dalykų, kurių, kaip sakant, čia nėra pritaikyta, ten vakarų šalis ir to pačiu, kaip sakant, galima priimti ir pritaikyti. Į partijos iniciatyvinės grupės susirinkimą kviestas, tačiau neatėjęs Kauno meras Andrius Kupčinskas būsimosios emigrantų partijos konkurente nelaiko. Nors pripažįsta, jei balsavimas vyktų elektroniniu būdu, emigrantams duris į Seimą gali būti, kad atsivertų. Tai, kad politinis sambūris vyksta jo pašonėje, Kupčinsko netrikdo. Manęs neagitavo, aišku, gal žino, kad ir nesu agituos, tai, bet kiek iš kitų darbuotojų esu girdėjęs, tai aišku, tiesioginės jo pareigos yra vairuotojo pareigos, tai šioje vietoje jam pirmiausia tektų atlikti tiesioginės pareigas, bet visokių nuogirdų girdžiu, bet tiesiog kiekvienu yra pilietinis apsisprendimas dalyvauti vienoje ar kitoje partijoje ar visuomeniniam judėjime. Tačiau aš sakau, vertinant, suprantu, kad tokia partija galėtų sulaukti didesnio pasitikėjimo, jeigu Lietuvoje būtų įteisintas elektroninis balsavimas. Politologų nuomonėm prieš rinkimus bus ne vienas noras sukurti naują partiją, tačiau vien pavadinimas nepadės. Prieš kiekvienus Seimo rinkimus, kaip taisyklė, atsiranda įvairiausių vienadienių partijų, tai nauja projektuojama partija bus matyti iš tų, kurios gyvens ilgiausiai iki rinkimų, gali ir rinkimų dienos nesulaukti ir matyti po to turėsime politinę mirtį. Šiaip normaliai partijai atsirasti reikia 3 dalykų, tai yra idėjos, žinomų lyderių ir organizacijos. Ši partija neturi nei vienos mano minėtos savybės. Tapti emigrantų partijos narys Murauskas siūlė žinomai ekonomistai ir garsiam žurnalistui, tačiau patraukti jų nepavyko. Nepamirškit Lietuvos. Norint steigti partiją, emigrantams iki kovo mėnesio reikia surinkti ne mažiau kaip 1000 juos palaikančių žmonių parašų. Per savivaldybių rinkimus Murausko suburtoji koalicija nepartiniai grįžę emigrantai reikiamo balsų skaičiaus nesurinko. Reporterė Edita Norkienė, Kaunas.